Šiandien turbūt iki tokią dienelę pasiplaukėsim safariu iki Mile, Mila 23, toksai miestelis tai vadinasi. Iš tiesų Dunojaus vidury, iki pat Salinos neplauksim. Ir tai užtruks mūsų turas apie 4 valandėlės. Nu, va, mūsų valtelė priplaukė. Skaitosi 12 vietė, bet šiaip plauksim 4. Ir čia duosim speedo. Oh my gosh, kol kas mes 4 klientai, savininkas ir kapitonas. Sakė, kaip ir dar 2 žmonės turėtų būti. Gal dar prisijungs, o jeigu ne, tai turim VIP vietas. Ramiai žvejus parplauksim. Nežinai, jiems jau tokią bangelę valtyje nemalonė. Su dronu. Jo, matau, pilnutėlis pelikanų. Jo, Adrianas sakė, sako, jeigu būtumėte ir įsinomavę valdyti su varikliu, tai ne visose žiūruose galite žvejoti. Aišku, jie netiplauk negalėtų iš šito. Va tai tokiam kateriui nereikia daug to gylio, kai lietai plaukė. Nothing seems the same. Always on the go now.
Bet čia atsistotum, tai iki kiaušų drąsiai susmiktum. Čia dumblas. Visiškas. Dėlės, turiukas, atplaukėm iki Myla 23, tai vadinasi miestelis. Man čia nais neteko plaukti su kajako, tai todėl labai norėjau pravaryti šitą turą po džiunglės. Pasižiūrėta deltos grožį iš vidaus, nes aš buvau apiplaukęs aplinkui. Visiškai lauko kaimelis, turi kelias gatvelis. O čia tas Myla 23. Dabar iš tiesų esame vidury Dunojaus deltos. Nes aš plaukiau va taip, tada taip ir tada prieš srovę taip. Tai to pačio viduriuko, nu, matot kiek kanalų, kiek ežeriukų, kiek žvejojimo vietų, kiek čia karpių, visko. Bet aš nelabai to galėjau ištrinėti, variau aplinkui. Aišku, mačiau tu irgi tokių džiunglių, viskas fainai, bet čia tokia visiškai gluduma yra. Jo. Vietinis gyvenimas verda. Ir turizmas verda, po truputį. Gerai yra žmonių. Kavinukai dirba, žmonės atplaukia, turistauja, poilsiauja. Tai vienam žmogui, kaip ir supratau, 30 eurų yra šitas visas turas 4 valandų. Nu tai va, 120 euriukų, nu bet komanda pamatys deltą. Norėjusi. Čia dabar turim pusvalandžio pertraukėlį ir tada jau po truputį link Tulšos plauksim. O tada šaika keis kuro pompą. Okay, thank you. Bye. Bye. Bye.
Taip, mes dabar esame Tulčioj. Plaukiam taip. Įplaukiam į kanalėlį. Tada čia pasimaliam, pasimaliam. Atplaukiam iki 23 mile. Tai yra čionais. Tada toliau įplaukiam į pagrindinį Sulinos kanalą ir tada prieš srovę atgal. Tai gaus toks įvaro ratukas. Smagu. Bet va, kaip ir mačiau, kad visa šita, šita, visas kanalas toksai labai padaryti šlaitai, krantai, labai taip suformuota specialiai laivybai. Iš tiesų gerai, kad nesirinkau plaukti baidarę, o pasirinkau Kilyje ir pasirinkau St. George atgal. O dabar, dabar... Kiek mes gausim tą kūro pompą? Mūsų turas kaip ir Tulčių užsibaigė. Reikia judėti. Šiandien Liepos 23, o 28 turim būti Belgrade. Su baidare tokių bėdų nebūna, ne? Ne. Tiek mums kiek įvyko, dabar problemų, tai nei su dviračiu, nei su baidare nebūna. O, neįdomu. Įdomu. Pasidėt kažkur. Nu, tai aš sakau, čia. Prie ko prisukt. Čia atsidėt. Filmuoti kūrą gali, blėtų, taip tai. Gerai, blėt, never kiek kartų aš keičiau visų šūdų. Pamiesi, keiti, džiaugtis. Profesionaliai jau pritvirtina visas dalis. Nu mafai, bet aš... Gerai šitą vietą. Liuks! Vsio. Baigęs kuras. Keliavom į Navodarį miestelį. Jisai vos keli kilometrai prieš Konstanciją, bet į Konstanciją nevažiuojam. Nelėtam į tą didmestį, mums užteks ir šito miestelio. Ir dabar lekiam į pajūrį. Komanda biškių užsigaišo, tai jiems dar iki vietos 1.5 valandėlės. Mes jau kažkur palauksim ir ieškosim. Miegojimo vietos ieškosim kempingo. Gali papasakoti, dėl to užsigaišo 1.5 valandos? Jo, 1.5 valandos užsigaišo dėl to, kad Ignelio atrodo pametė kepurę ir grįžo į stovyklavietę, kuris įnavėtė, kad ten turbūt pametė, bet taip ir nerado. Tai dabar sakė jiems čia nais iki čia 1.5 valandos. Tai ok. Kalbant apie kelius, nėra taip tragedija. Yra labai gerų, yra prastesnių, bet kad ten būtų visiškai krateriai, tai nėra tokių kelių. Bet nematėm kol kas Rumunijoje. Kažniukas dar važiuoja. Kita gatvelė. Bandyk čia gal dešti.
O čia tai jau krateris. Los Palangelės. Los Palanga. Strigom. O, kokteilį bariukai, jau Renaldo akis blizga, kepsniukai. Oi. O, igneliui ratas. Ratas. Palangėlės. Trakcionai. Visi pribumbasai. O, netyra zonos paplūdimio. Kur nori, ten nori. Ką, jada jūra? O, lavon maišius. Nėra šalta. Ne, ne, ne šalta. Gera. Nu, tai gal su molo. Jo. Moliukas. Bet Konstanca tenais. Va tas, va, didmiestis. Tuts, tuts miestas Konstanca yra, kiek man sakė vietiniai. Tam porą kempingų, šitas toks biškį normalesnis. Iki sėžint kainą. Ne, ne. Aš neupozakų. Aš neupozų šef. Visi atlip? One night. We have tents. For four people. For... Four tents. Four tents. What person? Tent is... Eta. Yeah. Miu miejim. Yeah. Четыре. Why? Yes, of course. We have four tents. No, no, no. Come, come. Vienta, vienta. How much is the price? Two. Corto? Et corto? Quatro. Quatro pesos. Yeah, it's not so easy. Renaldas bando su visais ispaniškai susikalbėti. Nu, ta pati kalba, nu, tai iš tų pačių šaknų. Žinau, žinau, bet man vis tiek jokinga. Čiučiu panimaju, bet... Kurski? Nu, Lituanija. Lituanija. Įdomu, kur čia mus nuves. Namų gotą mes neplanuojame imti. Fabrikacijos cemento. Lituanija. Buvom kitam kempinge, tai gaunasi žmogui 7-8 eurai, bet visiškai mėsmalė. Vien kemperiukai sustatyti, tai palapinė net nelabai yra ir vietos. Tai čia nais toks biškį nuošalesnis kempingas. O, sušnekėjo Renaldas trim kalbom galiausiai. Galvojom čia nais, gal pasistatysim palapinės už namuko, nes dabar saulė ten leidžiasi, tai vadinas, iš ten kažkur kils, tai namukas bus puikus pavėsis. Laukiam kompanijos, atvažiuos, pasitrauksim tas mašinas ir surikiuosim. O, kreuklį, pažiūrėt ar veikia. Taip, pažiūrėt ar veikia. O kaina 20 lėjų žmogui, tai čia kažkas apie 4 eurai. Good. Labai gerai. Nu, kepurį ieškotojai. Yra dušos. Yra dušos, yra toletai, va, nu, čia toksai mizdiškas kempingas skylės, žinai, tokios. Nu, tas mė, dušai bendri, vis, nu, tas mė, viskas bendra, bet, žinai, būtų gerai savo turėti kokias tapkes, kad grybo nepasigautų man nago. Pūlą norim pažaisti dar. Pūlą. Galim pūlą pagrainti. Yra pūlas. Sakom, galim man jį susilažinti, jeigu kas iš barzdos. Gerai, galim lažintis. Galima, ne, bet tai turim sugalvoti. Ir turi būti lygos. Lygos, jo, jo. Da brandinta daugiau nei pusę metų. Pas mane gal 4 dienas. Da brandinta, pas mane gali būti brandinta per 2 savaitės. Nu, abejoju. Abejoju. Su patvarkymais abejoju. Patvarkymais, atsirado detaileris. Tai ką, jaučiu pasistatų mane skersai, kad po to nevarinėti? Jo. Pabloginau, atbalinau, tapas.
Čia jau taip surikiuosim. Priešais tą namuką ir bus gerai. Nes iš ten saulė. Žodžiu, rimti vyrai susirinko rimtą žaidimą pagrindinti. Kol kas iš nieko, bet kalbos sklinda, kad ateity galima žaisti iš Renaldo Barzos. Tai čia bus rimtas mačas. Aš pasiūlymas, kurį turiu. Aš statau Barzą. Jo. O kitas žmogus, jeigu aš laimėčiau, likusią kelionę dar iki Belgrado, tai 4 ar 5 dienas turi vaikščioti su atvirkščiai maikė ir kelniam. Kad etiketės ane išorės, bluzonas, kultą esmė. Aišku, batų nepersivers, bet bendrai. Neblogas, neblogas pasiūlymas. 4 dienykės. Viskas, apšilimas baigtas, momentas. Arba ryčio barzda, arba aš iki Belgrado. Savo visus viršutinius rūbus nešiojasi išvirkščiai. Aurimas priėmė iššūkį. Čia klausimas, kas priėmė iššūkį, bet pradedam. Aš vieną dalyką, va dabar yra fiksuojama. Maikė išvirkščiai ir kelnes, tai viskas dinit. Jo. Esmė nedėl etiketės, dalykas, ko tu nepagalvoji, kišenės. Aš pagalvoju. Turėsi kišenių. Aš pagalvoju. A, pagalvoji? Jo, jo, pagalvoju. Žinai, kas ko neturės, tu barzdos neturėsi. Dirižuoti mano. Matau. Kaip nuotaikos, Renaldo? Na, gerai. Dabar tik tai labai įdomiai atrodysiu, kai Vignelio pastebėjo, kad bus baltas, žinai, kur barzda niekur neįdegęs. Jo, tai jo. Bus. Ne, tai aš pagalvau, bet... Tai, kai kol būsim Belgrade, vis tiek varėsim į paplūdimį, galėsi pasideginti. Tai toj nuo 7 ryto jau gulėtų. Nevarydavau. Nusipirko putų, barzdaskutį. Nu, tai elektrinį turi, bet britutės neturi žmogus. Nes Aurimas iškėlė sąlygą, kad... Ne šiaip nusiskusų barzdaskutę, kuri nepaėma iki nulio. Nudeginama. O visiškai nuliu. Nereik nulio, reik peiliukų. Fuck, why sunt desvetite?
viskas, pavakarojom, laikas grįžti į kempingėlį. Party baigtas, miestą aplankėm, komanda eina gult, Renaldo pralaimėjo. Ačiū už jūsų laiką. Mano kanalas jau pasiekė 79 tūkstančius, jūsų auditorija, tai wow. Tikrai ačiū, kad žiūrite, kad stebite, kad palaikote. Smagu, tikrai smagu, kad kažkada tikėtis tokios auditorijos niekada nemaniau. Tai dar kartą ačiū už jūsų laiką ir kaip visą laiką, bičiuliai, susitinkam rytoj mano kanale. Čia nais. Čiau. Right beside